priekiu neįk, eik šuonu. Taip. Bandyk eik. Mama, man baisu. Nebijok. Mama, padėk. Aš negaliu tavęs nukelt. Eik ir viskas. Laikykis rankų stiprumas čia yra. Vo, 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 taip. O, vo, matai? Ir kojas šonu. Kojas šonu, nestatyk į prie... Viską gerai darai. Labai rankas gerai jis yra. Tu žiūrėk dabar, kaip pereisi. O... Koks, Evetutė? Susikaupk ir nekalbėk, viskas. Tau nerūpi... Tau nesvarbu, kaip man ar buvo radomui, tu dabar turi pereiti ir viskas. Nieks už tave nepereis. Tavo rankų stiprumas.